šiandien toks scenarijus kaip praėjusios rungtynės, tik tai ne mūsų varžovams. Ir nepergalingos. Ne, iš tikrųjų pirmas kėlinys tai labai, labai pakišo koją, žinom, kad Neptūnas tikrai daug įmeta taškų, kad gynybui tikrai sunku su jais gintis ir skyrus, turbūt Sima, Galdika, visi meta tritaškį ir meta labai gerų aukštų procentų. Niekai pirmą kėlinį išsprendėm tos problemos, patekom į duobę ir tikrai tuo momentu atkarpa, kiek ten 14-0, man atrodo, buvo ir tiesiog neradom priešnodžių, nei taip gindamėsi, nei kitaip. Ir to pasiekoj pabėgo, bet tikrai yra džiuginantis dalykas antrą pusę, tai jeigu išlaikysim tokį žaidimą komandinį gynyboj, tai manau, kad viskas bus gerai ir einam teisingą linkmę, bet kaip padaryti tą, kad rungtyniaut 4 kėlinius, tai jau yra čia mūsų galvos skausmas ir mes turim padaryti viską, kad taip, kad 4 kėliniai būtų tokie, kaip buvo paskutiniai 2. Tai po rungtynių rūbiniai labiau peikia savo kėlinius ar pagyrėm? Ne, per pertrauką peikia, po rungtynių pagyrėm, už kovojimą, bet žinot, už kovojimą taškų neduoda, bet suprantam, su kuo žaidėm ir kas smagiausia, kad gale tikrai Neptūnas individualiom pastangom laimėjo rungtynės, ne komandiniais, kaip, nu, vėlgi, komandiniais veiksmais, bet daugiau nulėmė individualų žaidėjai. Užtikrintai žaidė legionierių Šakūras, Mažeika, lemiamų momentų tikrai sužaidė viens prieš vieną ir ko mes negalėjom apsiginti. Tai nebuvo kažkokie tai iš derinukų taškai, bet va, tokių žioplų klaidų padarėm, tikrai esam žymiai jaunesnė, ne tiek patyrus komanda kaip Neptūnas, bet manau, kad jiem irgi pagadinom nervus. Tai bent jau džiaugiamės tuo, o su kiekvienom rungtynėm stengsimės gadinti ko daugiau ir daugiau. Giedraitis Leonavičius buvo rezultatyviausias pirmose rungtynėse, šiandien mažiau taškų surinko. Šiandien realizavo gerai buvo varžovai? Tai varžovai irgi dirba savo darbą, jeigu jie, aš netikiu, kad jie atvažiavo čia ramiai širdim, kad labai lengvai laimės, nors draugiškos rungtynės lengvai laimėjo, bet žino, kad Šiauliuose tikrai mes niekada nenorim pasiduoti ir sakau, šiaip nenoriu vėl skirstyti, šiaip nepataikė Rokas tiek baudų pramesti, Rokas prametė 3 baudas, 3 tritaškius prametė, jau jo duona tokia, jis kaip metikas, jis tuos turėtų susimesti ir būtų tas jo rezultatyvumas vidurkis panašus. O dabar bet atsirado Julius, kuris patempė komandą, tai Martynas, kuris nesužaidė taip prieš sezoną gerai, dabar įdėjo daug naudos komandai, bet sakau, nenorim skirstyti, vat iš tikrųjų yra labai geras, kaip minėjau, dalykas, jeigu vat, dar Gintaras šiek tiek daugiau, Vytot labai šiandien trūko indėlio Šulskio, tai tada gali tikėtis rezultato. Dviem žmonėm mes prieš tokią komandą kaip Neptūnas išloš neturim variantų, turi žaisti visą komandą, bent jau savo galimybę. Ir kalbant apie jūs, balsas prarastas, emocijų tokių teigiamų buvo po pertraukos? Smagu, labai ačiū žiūrovam, kad nenušvilpė, neišėjo, bet nežinau, nepastebėjau, kad didelė dalis gal kažkas išėjo, bet kad neišėjo iš arenos ir mus palaikė ir tikrai davė mums tikrai tą užvedimą. Ir sakau, norėtųsi, kad mes nuo pradžių tai būtumėm žaidę ir jie to duotų mums užvedimą, bet yra kaip yra ir norim atsiprašyti už pirmą pusę, tikimės davėm kažkokių tai vilčių su antra pusė ir kad žiūrovai mus toliau palaikys ir ateis į areną.